Neitim turim savo trupę. Ir jeigu vieno iš jų nebūtų, tai galėtumėm vadintis Neitim komedį jau 2 valus vienas ilgas. Justinas Visinskas, paplojame visi labai. Vau. Kai aš sakau Vita, jūs sakote Žiba. Vita! Žiba! Vita! Žiba! Aš atsimenu, kad žiūrėjot podcastą, sakiau, ką paną įsimylėjau, tada kitą įsimylėjau jau. Dabar jau. Bazaras! Labas bachūrai! Labas vakaras, merginos! Sveiki! Labas vakaras, dar kartą galim garsą paduot! Labai gerai. Aš vyrai, aš noriu pradėti. Justinai, tilpai? Normaliai? Jo, kaip tik man. Jo, pas mus buvo labai sunku apsispręst, kas sėda ant šito. Nebuvo. Arba aš, arba Justinus. Ir vis kažkaip šiaudą traukiam Justinus. Aš noriu pradėti nuo pirmo, čia tikriausiai nesijėtėlį šitas iškart, bet... Bet jūs neužadėt ten, aš čia kaip praėjau nenarkotinį marihuaną tokią užsiuodį, ne? Jum nebuvo čia tokį? Kanapinis paužgulį pasilykęs. Prirūkęs, seniai. Šiaudų batai. Seniai, atšauk. Prirūkęs? Gerai, dėsim. Dėsim. Tai va, ne, šiaip šiandien galvojom, apie ką čia pakalbėti. Šiaip, nežinau, kas pažįstat Justiną, tai žinot, kad jis yra tikybos mokytas. Jis yra labai geras žmogus. Ir jis yra labai family friendly. Ir jis šiandien labai bijo pas mus į podcast ateit. Jo, galim prieš tai, mes prieš tai prie stalo sėdėjom. Ir dėjus sako, nu vieną apie pedofiliją, pairi, ką? Jo, nes man Justino sako, davai dėj nepasako ką apie pedofiliją. Bet čia, blė, čia tas pats, kas iš papajų špinatus atim. Žinai, tipo, blė, nu aš... Ar gali lakštingalą nečiūrėti? Jo, nu blė, man reikia. Bet nieko. Viskas nebešnekiu. Aš su jais dirbu. Aš taip, blė, man dabar flashback, jaučiu, Justinas bus kaip žilva praeitam. Matėt praeitą podcastą, paplaukit, kas patė. O. Negerai. O buvot kas nors gyvai? Sorry, kad lievą įspūdį palikau ten kažkam gal. Biškį. Buvo labai daug komentarų. Tai visgi dar pripysęs, na. Ir aš jau nebuvau pripysęs. Jo, bet atrodo. Aš buvau pavargęs. Man mama taip sakydavo, kai grįždavo iš to, sakydavo, mama, tu girdi, mama, negirdi, mama, pavargus. Bet aš tikrai pavargus. Batų nebegali atsirišti, ne, aš pavargus. Aš susirišt batų nemoku. Kad dabar. Rimtai, pažiūrėk, aš susikušu visada. Tai gerai, jūs tai pristatėt. O Kristofa, tai tu buvo tiesiog pedofilas. Okei, va šitą intro įdėsiu pirmą, garaučiai Kristoforas. Gerą tamnėlą jau turim. Jo, kur vaiko pės. Jo, darysim. Nu, na. Gerai, karaučiai. Tik nekardėkim tom temam, sakau. Labai, bet žinai, Justinai, jeigu ką, labai bus lengva iškirpt tave, nes mes čia taip trys eidim. Tai... Bledžiai, tiek sunku, jisai daug... Nieko manęs neiškirpsi dabar. Visi, kai tu labai daug gigabaitų užimė. Zaibė, jeigu nebūtų Justino, aš užimčiau daug gigabaitų. Bet šiaip jūs dviesią labai viens kitą gerai papildot, jūs dviesią tiktumėt bet kokiai socialiniai reklamai, karočiai. O jūs... Prieš nardaujančių vaikų. Mes šiaip dabar, tipo, mes pasirodom keturiesi, tipo, Neitim turim savo trupę. Ir jeigu vieno iš jų nebūtų, tai galėtumėm vadintis Neitim komedį jau 2 valus vienas ilgas. Šiaip ne, bet... Jeigu tavęs nebūtų. 2 valų, jeigu iš jūsų kažkur... Ai, mūsų atsiprašau, galvau. Na, ksenimas. Blesant, Kristofo. Bet tu supranti Vizgirdą, kad mes esam labai jauni su jais palyginus. Kiek visi skaito metų yra? 30. O kiek tau? Man 32. Ja, man 20, man. Blet, bet čia ir yra tas. Pažiūrėkit. Kristoforas 32. Davidas 23, blet. Mes su Nedu šnekėjom, kad da, mūsų kažkaip rendimas prasilenkė, kur mano įviršto... Aš nežinau, kuo mane, blė, kokį kompikornumą. Bet tu labai karštas. Nu, tipo... Jo, mes rodėm per podcastą nuotrauką. Davidas buvo gražuolis, blė, tais laikais. Yra čia du draugai, mano, iš mokyklos gali palydyti, negins. Bet vienas ploja jo.
Oi, kurva, naują vedėją, blėt, gal turim. Tai va, Justinai, tai esi mokytojas tikybos. Taip. Kaip tau su tais vaikais ten? Nenerina? Ne, nu tai kaip mokyti, sekas, blėt. Kurva, atrodo, aktų salį kalbinam mokytojai tiesiog. Kokie mėgstamiausia pamoka? Ne, kiek tu laiko jau mokytojauji? 3 metai gal. Ar dažnai nori pysti vaiko galvą į stalą? Aš tik tai klausiu tai, ką visi galvoja. Ne, ar dažnai nervuoja tave, vat aš išverisiu? Nenervina manęs dažnai. Kaip tu sugalvoji eiti į tą visą, į mokytojamą? Tai nežinau, tiesiog reikėjo kažką pasirinkti ir... Tai tu dabar atsakinėjai, lyg būtum, vat aš tu metį, tai nežinau, tai mama liepi. Ne, aš studijau teologiją, pabaigiau teologiją ir, nu, kaip žinia, paplokit, ar žinot, kas nors teologų pažįstat. Nu, tai va būtent, nelabai pažįstat, nemeluokit. Da, paklaus, kas vėl nematė, jau daugiau paplo žmonių. Dabar žiūri į vieną. Jo, šitas tai velnys, velnių prieitas. Ką velnys, baigit? Tai va, ir tiesiog, ir tada reikėjo kažką nuveikti, tai su teologija. Jeigu pabaigs pedagoginį, tada galės mokyti. Viskas. Pizda. That's my story. Akujieniausias svečias. Justinas Visinskas. Paplojame visi labai. Wow. O šiaip, aš turiu klausimą. Tu, pavyzdžiui, mokykloje esi, kuriam reitingė mokytojų? Prie kurio stalo tu sėdi valgyklai? Nu, ne, ta prasme, kur mokytojų. Ar mokytojų kambarys yra toks, kaip aš ir įsivaizduoju mokytojų kambarį, kur visi... Tikrai ne taip įsivaizduoju, tu kurio porno prisižiūrėjęs, tu nežinai, kaip, kaip pasaulis veikia. Aš įsivaizduoju, kad ten visi... Aš kiek atidarydau duris, ten mūsų į vidų neleisdo, bet ten kavui tik kvepia, visi žvengia, bet tik atidarai duris nutyl. Aš nemeluoju, vieną kartą aš buvau į mokytojų kambarį užės ir darbų mokytas atidarė duris ir jisai jau taip paslėpęs cigaretę laikytų. Ko nori, Jankauskai? Bus pamoka? Bus. Baika dabar žiūrėjo. Ir papsi. Jo, tai kaip atrodo ten viskas, kaip? Nieko ypatingo ten nėra. Tu nenori inside'o, ne, daug išduoti jau. Ne, aš nežinau, nu, čia toks klausimas yra, kaip atrodo mokyti kambarys. Komp stovi. Ar yra kaip pas mokinius valgykloje, kad tu prie vienų staliukų tu nesidėsi, nes ten šustriausiai sėdi? Jau... Aš nesėdėsiu prie šustriausiai dabar. Ne, aš čia hipotetinis. Tu kaip ataka viską prie. Yeah. Nes jūs atakuojat mane. Mes labai jautrus, Justinai, tu nešauk ant mūsų. Mes apsiverksim antroji daly, baig. Esu atverk. Vasarį 16 verkiau paskutinį kartą. Oi, bet čia populizmas prasideda. O kodėl verkiai? Tiesiog tu išgirdau Lietuvą brangį ir toks... Ne. Aš perėmiau dainą flirtus. Esu verks. Mergytė, nelysk, man neįdomu. Man, blėt, jo, nelysk, mergytė. Aš verk, man pizda, aš nežinau. Ką norėjau papasakot, aš irgi esu mokytojų dirbęs. Įsivaizduoja Davido mokytoją. Oficialiai ar tu tiesiog įsimeti į šulę ir toks aš dabar mokytojas? Jo, Davidas jo nori būti, žinai. Ne, aš robotiką irgi mokinau. Tik aš biškį kitoks mokytas buvau, aš jau galiu pasakot. Ten būdo pamokinė veikla, kur aš ten, nu... Ketvirtokius, trečiokius ten robotikos mokydavau. Ir aš turėdavau įmonės taksą, kur aš galiu važinėti nuo ofiso ten įmonės iki mokyklos. Ir aš kažkada, aš užgerdavau kartais savaitgaliais ir aš nepersijungdavau. Nepersijungdavau tipo į savo sąskaitą, o persijungdavau per įmonės taksą važinėdavau. Ir man po mėnesio sako, blėtėjai, sako, nežinau, kur tu važinėjai, bet tu 100 eurų į minusą, blėtėjai, ir važinėjai. Ir sako, nu tai galite iš atlyginimo išimti, sako, tai negalimo išimti, blė. Tiesiog ateina žiūri telefą, čia trečią rytą iš opium. Čia kur čia važiavai? Robotika, žandikus. Tai pas kur robotega pasidariu. Esu pramiegojęs vieną kartą. Esu, kad reikėjo 12 jau būt Garliavos gimnazijai. Pro gimnazijai. Kur mokinys žaina? Mokytojai. Ne, reikėjo būti 12 pro gimnazijoje, iš pirmą atsikeiliau. Tūs. Ir parašiau, nebūsi, parašta, jau žinau, blėtkai nebūsi. Čia kaip, yra, kai buvo jums kad nors šulį, kur pramiegat, bet visos pamokos, na, atsikeli antrą valandą, jau blėti 7. O jūs šiaip bėgdavot iš pamokų? Tu Justinai, bėgodavai iš pamokų ar ne? Vieną kartą esu pabėgęs. Ar yra tikslinga klausti veiksmo bėgo?
Jo, Justinai, tai netrodo, kad bėgioji labai. Ne, ji... Per kitko, aš noriu neplaukti. Kanapinis ten iš gal. Aš noriu Justiną apginti, Justinas kaip ir aš, blėt, jaunystėj buvau plonas gražus, taip ir Justinas irgi buvo plonas. Jaunystėj, blėt, 23 metai jaunystėj. Ne. Man jūsų dienos kaip prieš šimtą metų. Ne amžium, blėt, branda skaičiuojama. Tai mes ne apie brandą ir išnakom. Tu ir branda neįna vienam sakinį iš viso. Tai. Jo. Aš... Visgirdą visdama man trečiadienį turėjo atvaryti open mic'ą. Rašo, sen, sorry, atsikėliau su temperatūra. Nes turėjo temperatūrą vakar. Jo, ir tada atvargo open mic'ą Arinsas, čia mūsų draugus kolega, kur padėtų. Sako, blė, Visgirdą, kiek pripiso vakar. Neprimėti, sen. Bet atsikėliau su temperatūra, su 38. Aš nemanau, kad čia nuo geriau. Oi, blė, išgėjau. Tarins irgi geras bibisko, nesakyk Zimai, kad geriau. Tikrai tai. Jis sakau, grįžom namo ir aš jam pradėjau, sakau, tai kurio pidarastas pasakė. Sakau, netyčia. Aš šiaip labai laukiu, kada pas jūsų Arinsų 24 valandas pradės. Jo. Vis girdą, perdurysiu halatų. Nu tai jo, ir paklausykit, kas čia įvyko. Arinsas varina akiniai per pusę sulūšę. Pašal nachui, Lazauskienė, blėt. Arinsas tiesiog ateina su trikampiniais triusikais be rūbų, karočiai. Arinsas daužui, vonios dais, įleisk. Ką jūs mano chatui darot, blėt? Ne, nu ką, jo, šiaip mes su Arinsu labai esam kaip santykios, nes jis man šiandien... Galvo sakysi, artimė, žinai. Jis man šiandien patalinę išrinko. Tai tavo vaikščiam, bet... Nes kartu miega, tokia pasitai. Jis ten dažniau mėga negu aš. Tai va, pabėgimas iš pamokų. Jis ten iš kokios pamokų. Tik neskaikyti iš tikybos pabėgai. Nes būtų keista. Ne, aš iš fizikos pabėgau. Iš fizikos. Jo. O gravitacija atlaikė tave, kai bėgai. Tai dėl to ir bėgo. Ne, o kodėl pabėgai? Kokį tikslų pabėgai? Tai visi bėgo ir negalėjau. Tu baitas, tai kartinį vienas. Gerai, tai ir aš pabėgau. Ne, tai jeigu tu nebėgi, tai tu duchas esi, ta prasme, tai... Tiesa. Pas mus negalėjai nebėgti, tipo, jeigu visi bėga, tai aš irgi bėgu. Ėjom į pizzeriją, tai man apsimo gerai. Tai taip, ir sakyk tada, kad tiesiog geresnė alternatyva buvo pamokai. Nes seniai pas mus yra buvo, kad per... Aš nejau į rusų, bet pasako kiti klasiokiai, kur, tipo, vienas šivakas sugalvojo, kad bėgam iš rusų. Ir visi pabėgo, ir tas, kuris sugalvojo, tas grįžo į rusų. Ir jis tukalino visą klasę. Tai va, jūs tai Marko, tu pyderas. Vėl reikės blurit, jis visą laiką prisako pavardžių ir tada blezimą gali iškirti. Aš noriu šiandien, kad būtų pats pirmas podcastas, kada nieku šim nereikėtų. Nes aš ten... Jau. Ir jo pirmi žodžiai buvo šitą iškirti. Jau išimsim. Nekirsim kol kas nieko. Nu, ble, jeigu čia va, žinai, šakipa. Man... Tik vat praeitą podcastą reikėjo ten biškį išimt. Tai ten, kas atsimena, kas buvo, tai... tai o jūs esat iš... Tu man toks ledai, esu... kur labiau bėgdavai, nei eidavai į pamokas. Oi, ne, aš mokyklai šiaip gerai mokius, bet mes esam vieną kartą bėgę. Tai kad gerai mokytis, galima ir bėgioti. Jo. Mes esam vieną kartą bėgę iš pamokos, bet pas mus per pamoką šūlę užrakindavo, tipo, kad neišeitų mokiniai. Tipo. What the fuck? Tai kur jūs rūkydavot? Na, tai va, per ilgas pertraukas dar galėdavo išeiti, bet per pamokas užrakindavo. Tipo. Ir mes pabėgom iš pamokos, bet negalėjom iš šūlės išeiti. Tai mes tiesiog 20 vaikų sėdėjom valgyklai. Ir atvaro fizikos mokytų, ką iš kurvo darot, net fizikytų pamoką. Ir vis tokie gerai. Ir nuėjom fiziką mokėmės. Ir dar per kitą pertrauką turėjom sėdėti, nes vėlavom pamoką. Man yra buvęs toks atvejis, kai aš mokyklai daviau tokią kūrybinę rašymą užduotį ir sakau, parašykit vaikai instrukciją, kaip jūs bėgtumėt iš pamokų. Ir jie pradėjo realias istorijas rašyti, kaip jie gali pabėgti. Money heist vos nedaro. Ir vienas susivokė, sako, mes per daug jam sakom. Paskui, nu... Jo, tai vaikai protingi sako, blėt, be advokato aš nešnekėsiu, na, čia informacija. Aš tai padegęs mokyklą buvau. What? Netyčia. Okay, gerai. Aš buvau geras vaikas. Mes pažįstame 2 metus, tu kuruo man pasakai, blėt, apie savo ten šiušaras visokias, o tu man šito nepapasakoji. Tai aš per 32 metus biškį turiu užkaupęs istoriją. Gerai, kaip tu padegi šūlę? Šaudžiau degtukus, žinu, kai... Tai va. As all students does. Ir mano mokykla nebuvo pati geriausia, kur daug voratinklių ir taip, tada aš taip šaudau ir žiūrėjau taip liepsino, taip dega už radiatorius, taip puf, ir pisa, žiūrėjau juodas lubas, ir toks, visi klasiokai pabėgo, aš toks,
Gerai, prisipažinsiu. Ir aš turėjau slaptą kozirį, mano mama dirbo moterų konsultacijoje į registratūrai, o į moterų konsultaciją kas teina? Mokytojos. Nieko nedariau, tiesiog pamiršo, nieko nenubūdė. Tiesiog taip yra. Nu tai žinai, kad... Gali šulę padėkti. Mano mama suderino, kad mokyklos pavaduotojai kažkas pakrapštytų anksčiau laiko. Kas tavo mamo, kur Grybauskaitė, kas čia veryta kozoma? O tai palatau, mama krapštai ten ją, ar kas ne, žiūrėk, gavo numeriuką anksčiau laiko. Ai. Mane daug kartą buvo, taip labai išgelbės. Okay. Esi krūšęs mokytojai, nes tu atrodo, kad dėjai kažkokia. Ne, bet labai norėjau. O ką reiškia? Tai stokiai, ne, bet visi norim. Ne, aš tai pas mus va gali pritart du draugai iš akių yra. Nebuvo gražiaus mokytos nei vienos. Mano auklėtoja, seniai. Kad jūs dabar Astą Malinauskaitę mane girdėtumėt. Oi. Tarp mano auklėtų... Oi, 10 klasėje, aš atsimenu, kai pirmą kartą neatėjo, jinai buvo dar 22 metų, ta visa mūsų klasė per nudarė, kur sėdėm klasėj, jaunyti po pilnintino testosterono ir girdi kaip stajakai pas kiekvieną į stalą taip kalbas. Kur tik tai buvo atsiradę. Aš tai girdžiu, kaip Justinas Meldžius, blėt, mintys. Aš vis dar atsimenu tą mūsų susirašinėjimą. Ne, nekalbėsim aštriom temom, tikrai sako. Kalbėsim tik gražiai. Tai dar tik pradedam, tu žinok, kas airidų buvo. Žodžiu, apie linkėjimai. Na, taip. Ledovo boba, kuriuo sorry. Atsiprašau, moteris, labai gražiai moteris. Ai, tai o jūs nebūdot, kad bandydavai paflirtuoti su savo auklytoju? Jo, mūsų flirtas buvo toks, kad tik buvo atsiradę fotkintis telefonai, tai mūsų, mes patys pasiprašydavom prie lentos, nes būdavo tokios, nežinau, pakilos, prie lentos pakilo, kur mokytas stovi, tai mes apsimesdavom, kad rašom kažką ir su kitą ranką fotkinam šikną jos. Eik tu nachui. Čia šiaip vyras seksualinis prie kabėjimas tavelis. Ir čia nėra senaties terminų šitiem dalykam, tai žinok. Tau pizdakris. Ne, bet aš paėdžiu, nes pas mus mano auklyto, nežinau, jie 6 kates turėjo ir tarp dantų čia bikas galėdavo. Tu pas ją. Žvagulis? Jo. Tokios kompromituojančios nuotraukos neturėjau kaip žvagulis. Pažiūrėk, visys, kas atrodo, užmigs ir labai nori užmigti ir nebeatsikelti su jį. Kaip mano mačytai pasakyti, atrodo kaip žemės pardavės. Gerai, Justinai, koks tavo mėgstamiausias maistas? Be aštrių temų, be aštrių. Per ilgai užtruktų čia. Man tu atrodo toks, kur Excel'į formulės pildai, blėt, kur pats savo nori įsimėginti savo, koks tavo mėgstamiausias. Ne, ką tu, blėt, mėgstis labiausiai? Lema, jūs kaip dviejose, kažkokiose alternatyviose realybėse. Tai čia taip kalba ir yra. Apie... Susipažink su bazaru. geriausias svečias, kokį esam ne, turėję. Ne, jis tenai sunku, jis sakau, jis labai family friendly. Tai matos, aš pavyzdžiui, irgi norėčiau būti labai family friendly. Bet tu, va, toks esi. Bet nei family. Aš čia kaltas. Nu, aš sekmadienį buvau pas pralaužkį vieną šaltą, kaip zibys pabazarinom. Tai man irgi su jį zibys. Aš siūliausi net, sakau, davai, aš pas jūs einu. Tai nesutiko, spėjau, kad nesutiko, jeigu grįžai. Nu, tai va, kaip matai, le, sėdžiu. Ne, tai galiu ir nebūt, žinai, galiu būt normalus. Gerai, o mes dabar šiandien darysim savaitės rifą, nes visi susipyksim, na, kur važinai. Tai mes kiekvieną kartą nedai pykstamės. Ne, aš tai myliu tave. Nu, aš ne. Kaip jūs panas gyvenat? Gerai, tu žaidimą turi Vizgirdą. Jo. Davai. Ir mes, jūs būsit irgi įtraukti į šitą. Galit visi tai padaryti, Nu, na. Aš dabar pamačiau. Gudai, tu čia ta panelė, kur atėjo, aš su ją Tinderį čiatinau irgi. Tai. Labas, Rugilė. Šiaip tu prieš tai atrodi, kad paralyžuotas gulit. Tai iš jau prasičiūkinai. Jau, viskas jau. Šiaip tu gudai atrodo, kaip išsipildimo akcijos vaikas. Ateik, pasirodyk žmonėm, ateik. Kad atrodo. Ateik, gudai, davai. Du blėt, mes į tai penkiesi. Skambinkite. Nepadės. 1, 3, 8, 6, jam reikia pažiūrėkit, koks baltas. Atrodo, kad jis labai česnakų bėjo. Pažiūrėk, ant tiek, blėt. Blėt, kaip nejaukštis. Gerai, pis. Nenorit su Visicku pasikeisti. Ne. Tik šiandien nieko ne ištvirkauk su Rugilė, aš dar parašysiu.
Bez, man sako, jis vėlnys yra, na. O ką, Rugilė, po? Ką, po? Eikit, jūs, na, jūs esat kuro paršai. Draugo pana Češina, dviesi. Tu kristi vapšia pana turi, blėt. A, jo. Susira... Dabar reiks kirpti, rašys. Ne. O koks vardas panos? Jo. Sakyk vardą. Nesakysiu. Sakyk vardą, negaliu, Pavel, negaliu, negaliu, negaliu. Gali pasvatės kitos. Viešas žmogus. Nesaky, ne. Tik nesaky, kad vėl, blėt, su meskino skandalai bus, blėt. Blėt, turiu istoriją. Turiu istoriją. Turiu istoriją su Jolanta Leonavičiūtė, žinot? It's okay. Pablogit, kad žinot. Jo, žinot. Aš turėjau gyvenime tokį etapą, kur išeidavau į miestą ilgam. Tripariai. Ir vieną vakarą išeinu iš baro. Ir iš kito baro, kokia, nu gerai, naktį, kokia ketvirtą ryto išeina Jolanta. Ir tik tai buvo pasirodęs tas video su jos nusmaukimu. Tas video. Tas. Tas nu, tu žiūrėjau, kito ir nėra. O, žinot tą video. Žinot tą video, kas nors pablogit, kad žinot tą video. A, gerai. Jei kas nežino, tai jinai labai daili moteris sudalyvavo video akte, kur numeldžia kitam vyrui. Ir aš galvojau, o kokį jai neparašius? Įsijungi Facebooką, susirandu Jolantą. Rašau, labas vakaras, aš ką tik jūs mačiau prie baro. Ir tas vaikinas, su kuriuo jūs ką tik išėti iš baro, jums akivaizdžiai atrodo per durnas. Na, iš karto atrašo, šiaip, jeigu ką, tas vaikinas yra mano bičas. Aš toks nepasiimčiau, sakau, bet jūs nepanikėt, kad jis jums atrodo per durnas. Ir viskas. Būtų rytį atsikėliau, blėt, kaip atsiprašinėjau. Jau tikėjau, kad viskas. Tai, Jolanta. O tai numelžiai? Susimėti? Ne, ne. Pizdachų vieną istoriją. Aš galvot pasakysti, kad dabar, blėt, jūs ten pusbrūliai iš tikrųjų, blėt, nežinau, kažkas, blėt, jo, pus. Jo. Gerai, turiu žaidimuką vieną. Davai, kad jis ten asbiškai pra... pra pš, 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 žinai, pš, pš, pralinksmeitų. Bet man reikės ir jūsų. Šiaip čia jūs ir vertinsit. Aš išrinksiu vieną žmogų. Ir žodžio žaidimukas bus toks. Jūs iš kiek... Jūs nepažįstat šiaip mūsų asmeniškai tikriausiai. Tai stereotipiškai bandysit atspėti, kokie iš mūsų pažiūrės, skaisi, kuris iš mūsų pagal tvarkingumą. Tipo, kuris tvarkingiausias. Ir ketvirtas net pats netvarkingiausias atrodo, pirmas pats tvarkingiausias. Ir taip žaisim. Okei? Okay? Davai, bazaras, tai galėsime bazaras? Dar nuo tų savybių. Zabys, Lengvys, gerai. Vis, tai va ir pradedam, šita panelė, vat. Tu. Tu, taip. Tu, nu tai va, ir tu... Mes neėms tavim mokyklą vieną. Ai, gerai. Štai paklausiu. Gerai, tavo istoriją. Tai gerai, ir pradedam. Tvarkingiausias, kuris turiu. Pirmas tvarkingiausias, ketvirtas netvarkingiausias. Galiu sureitinguot. Jo. Ai, zaibys, nepažįsti mūsų. Gerai, na, ką tu čia kurva veikit? Ne, gerai, gerai. Kas negirdėjo, tai sakė, rodysiu pirštais, nes nepažįstu jūsų. Okay. Gerai. Blas. Likimas? Nu, atvarkiu, tipo, vienas, du, trys, keturi. Aš... Tai, blė, tai pasakyk. Gerai. Gerai, zaibys. Aš labai tarkingas atrodau. Bet... Jau, čia jo, taip ir yra. Šiaip Justinas tvarkingas yra žmogus. Netvarkingas. Ne? Ne. Aš jaučiu pagal tą pačią, kas labiausiai nusiskūtęs dabar. Man atrodo, Justinas yra antiek netvarkingas, kad pasi, jeigu pakeltum pagalbį, ten, blėt, trupinių būtų visą laiką. Tai čia ne dėl netvarkingumo, dėl to, kad valgyti mėgsta. Ne, čia dėl netvarkingumo. Tu su savo patalinės turiniu galėtum pusę kykos išmaitysti. Kad... Vėl tu staki, kad pradėti plėt savo. Nes gyvuniuks. Šiaip, aš manau, kad aš esu netvarkingiausias. Man, bet aš visada chatas kaltinu. Mes dabar gyvenam tokį chatą, kur aš net jeigu susitvarkyčiau, nepadėtų. Tai man toks, ai, po... Blėt, tu kaip paksas, čia ne aš čia apkalta. čia aplinka kalta. Bet pas mane referens irgi du penktų kurą. Jo, bet aš norėjau sakyti ir skyrės, kad jau jam tramdu, karo čia jis sak, blėt, čia kaip pak. Oh. Mazel tov. Nes paksas. Pas mus būdavo šitas dalykas kažkas mokykloj. Kažkas barmico švenčia, dabar žinas. Pas jūs nebūdavo mokykloj, kad jeigu kas nors sudaužo stiklinę, kad visi plot pradeda. Ir tada tam žmogui gėdo pasidavo. Sėdi pas mus parbėgdavo bufetavo ir sakytų, litas. Na. Litas. Na, na. Gerai, kokiu dar savybių turi? Aš apie netvarkingumą noriu tas biškį dar. Davai. Kad aš labai... Čia visas žaidimas. Ne, aš noriu pasipasakot, koks aš netvarkingas esu.
pas mane yra, ble, jum nėra, paplokit kamerą, kad jūs tvarkytis tik tada, kai galvojat, kad, ble, pelių tu jūs įveis. Tik tada pradeda tvarkyti. Paplaukit, ne? O yra pas kas... Nes aš, pažiūrėjau, aš kaip Gediminas, esu, aš šiandien susapnavau, blėt, geležinę žiūrkę, nakui. Šiandien atsikėliau, blėt, tvarkytis reikia. Sako, blėt, apšvietimas. Geležinė žiūrkė skamba kaip... Geležinė žiūrkė skamba kaip pana, kurias niekad nenugirdys. Jau ta viena klasiokė, kur bičius apgeria visus, žinai. Yeah. Mm. Gerai, ką tu norėjai klausti apie neturkingumą. Čia tavo visas buvo, kad tu žiūrkę sapnuoji. Aš jau labai dažnai žiūrkę sapnuoju. Gerai. Nežinau, nežinau kas jį. Gerai, galima ryt toliau. Išrink žmogų, Nedai. Kas toks? Tu. Galima. Prašau. Gerai. Daugiausiai gerintis. Tai pirmas daugiausiai geria, ketvirtas mažiausiai geria. Kurva, jei Justina pirmą pasakys, eik tu nachui. Aš tave prikalsiu prie kryžiaus. Visgirda daugiausiai geria. Gal turėsi argumentuoti iš karto jau, bet išvardink. Išvaizda kalba už save. Kodėl tu manai, kad aš daug geriau? Nes žmonės matė, kaip tu 18 atrodo, dabar tau 23 atrodo kem 6, nu. Genai, senim. Genai? Nu, gerai, toliau eik. Ar turėsi argumentuoti, manau. Ar ne. Jo, nes Justinas tik per mišęs šventą vyną geria, tai dėl to taip yra. Ne, jis, aš Justiną du kartus esu matęs gerinti. Palangoj. Palangoj. Bomba su Eitim Comedy pasirodė vasarą Palangoj. Jie geriukai. Jis negeras, vardais visas. Buvo viena istorija, kad mes dvi naktis likom Palangoj. Mes išvažiavom į turą, kaip trupė. Jo. Ir išvažiavom, pasirodėm ten Klaipėdoj, po to Palangoj. Ir mes dvi paras likom, dvi naktis miegom Palangoj. Ir pirmą naktį Justinas išėjo miegoti, nu, jis yra ramesnis žmogus. Jis išėjo, jis tikintis. O mes pro Basanovas, nakai, pro visus, blėt, nežinau, kokių mes salūnai. Salūnai, chujūnai, boksė, pisam ten. Ir parsivedėm porą panelių. O čia, jo... Iš kaltuninės. Mes prasidėm net ne kažkas panas, kur dens florį nusikabinom, bet tas, kur kepa vaflius ir kaltūnus. Jo, mes ėjom panas iš kaltuninės. Mes ėjom namo ir jos su mum kažkaip grįžo. Tiesiog viskas, mes ėjom trys šiaip. Mes didelio komplekso paprašėm jos kartu išėję. Ir visi viskas... Ir jis ten nusišpyko. Nusileidžius halat, kada tos klubas išėję. Pas mus buvo dvi aukštė chata. Mes pirmam aukšte ir girdėjom iš antro aukšto garsiai išlupu. Ne, gerai, man įdomu. Justinai, ką tu pagalvojai tuo momentu, kai mes grįžom su tam panom? Aš nenoriu keiktis čia. Tai pabandyk savo ekspresiją. Ne, aš pasakysiu, ką aš tiesiog padariau. Aš išėjau į naktį. Kuro kaip mačernis. Jisai atėjo lauknešėlį susikrovė, lašinių pasipjaustė ir drastiškai turi streikį ir išėjo. Jis yra kai klajumas pasako, kur turi bitą, kur... Nu ir gerai, pagrobs galėsit patys kaltinti. Į jūrą, blėt. Jo, bet jis, kai nusileido į apačią, labai piktai nužiūrėjo tas panas. Labai piktai. Nes jisai sakė šiaip šitą, jisai iš pradžių pagalvojo, kad mes prostitutės atsivedė. Ir mes sakom, Justinai, tu galvoji, kad mes negalim šiaip panu nusičiešinti. Žiūri į mane, sako ne. Sako ne. Aš nežinau, vis grįdą ar tu atsimeni, bet man atrodo, kad tu žinai, ką visi viską atsakėjai. Sakai, ne prostitutė, šiaip šavalkos. Linkėjimai. Kaliausis. Aš mėgstu panelės kaliausiam kartais. Aš ne, jos buvo ten. Bet jos tiek ten ir te buvo tiesiog. Jo, senios ilgai nebuvo. Ir kitą dieną, Justina, turėjom po to kitą dieną pasirodymą Palangoj. Mes su Justinu žoskai susipykom. Aš galiu pasakyti greitai, kad Davidas susipyko su visi, gerai, sako, nahinai, parduotuvė ir jie geria, nulėkiams. Prasideda, žmonės renkasi ten į Oldmaną, ar į Basanovą. Į Basanovą renkas. Tiesiog backstage'o jėgerį, nahui, šitai jis man pohui nepasirodo. Nebuvo backstage'o, mes nebuvo backstage'o, visi bus matę. Prie scenas ant sėdmaišio. Aš jau netai čia žmonės ir čia visgada jėgeriukai tiesiog. Už ką mes susipykom? Kad bilietų netikrinat. Tai naktai 33 žmonės ką tikrint, blėt, tai tegul ateina naktai. Mes ten dapinom. Esat buvę kas nors Basanovai terasui? Pablokit, kas esat buvę. Žinot, kaip ta vieta atrodo.
Ten yra dachuja didelė terasa, netelpa koks 200 pėm žmonių. Tai va buvo tiek va, kiek ir jūsų mes, čia. Ir mes darėm pasirodymą prieš 30 žmonių, karoči. Bet žiūri faino buvo, kad čia 30 su stafu jau. Jo, su per, 8 žmonės su personalu, su barmenais ir apsauginiais, karoči. Jo. Ir, jis, ir kas svarbiausia, dieną prieš mes buvom toj pačiai Basanovai ir eina žmonių, o matytis, kori pasirodo, ateisim, ateisim. Du atėjo. Ir kas svarbiausia, kad Justinas, prie kur mes vedam, kad Justinas kitą vakarą nusprendė užbėgti įvykęs už akių, kad mes neatėtume su panom. Jis kitą dieną sako, jis kitą dieną. Viskas, geriam. Ne, seninė, tai buvo iš pat pradžio, jis sako, pasirodė palangoj, sako, aš pisu namo. Jo, jisai sako, aš jau autobusą biletą nusipirkau. Ir Dėjus sako, ne, išgersim. Jo, bet sako, bet nesikviesi, bet jokių kaliausių, jokių kaliausių. Tai va, ir išgėjo, tai va, čia buvo pirmas kartas, tai čia buvo antras kartas, kada mačiau pirmą kartą Stand Up for Ukraine, mačiau, dolaus išgėrį. Nu, už Ukrainą. Man dolaus, aš, blei, 9 rytų jau buvau dolaus išgėris. Tu dolaus nuo vakar. O šiaip, esi prisigėręs? Ne. Pizda, visi viskas toks užsidegęs šiandien daryt komediją, matau, visi viskas pizda. Bus daugiau tam stempų negu Justino žodžių, bet. Visi viskas dabar visą laiką troka, tuoj apsiverks. Justinas per pertą, vieną, kas jis varau namo. Per vieną liūdną šuns video, karočio, nuo apsiverkimo yra visi. Gerai, va gerai, va, kitą ir darom. Va tu, panelė, su... Va tu. Kuris, aš nežinau, kaip, aš nemoku nupasakot, kaip jie apsirisumėlį nuo striukę, blėt, nežinau. Kuris labiausiai verkintis nuo pirmų iki ketvirtų, atrodo. Bent čia pirmą vietą. Ne. Ką tik sakiau, kad per vasarą aš jau kada verkiau. O kada pasitinį, kada tu zimą verkiai pasitinį kartą? Šeštoj klasė. Aš kokiai, blėt, 11-oj, mako. Verkiau, blėt, žaidžiau pesą. Kodėl tu tokį balsą padarėjau? Žaidžiau pesą ir verkiau, kad pana paliko. Dar krūtas buvo 11-oj klasė. Jo, edgy boy. Žinai, kur jeigu verkia ir esi paauglys, jis tiek turi kažko kieto daryt, tai cigaretę rūkai. Ne, aš dar nerūkydavau tais laikais. Ne, tai aš irgi tada ne. O tu, kada tu pasinį kart verkės esi? Senai, prieš valandą. Ne, paskutinį. Už 15 minučių. Už vakar gal, nežinau. Dėl ko verkiai? Žmonija, seniai, žmonija. Eina. Liūdna pasidarė. Bet visi skaičiai. Šiaip mažai truko, atsiprašau, kad per tokiu mes su Justinu pradėjom filmuoti projektą naują. Ir mažai truko, kad apsiverktų tik pradėjus mums filmuoti. O kas buvo? Konfliktas, vėlgi kažkas nesusišnekėjom, jo, ir jau, žodžiu, turėjom važiuoti viens šalia kito automobilį, jis nesėdėjo gale. Kristi, tu dabar kalbi kaip farm naratorius, išvažiavom į Rumšiškės, vyko konfliktas, reiškia, persėdo į kitą transporto priemonę. Šie vyrukai pasipyko, o po to jie nepranyko. Galbūt vyrai susipyko, bet vis tiek jie dviesi liko. Demotyvacinės frazės man, mano čia. Aš turiu, mano konspiracija vienintelė, kurie tikiu, kad tas bičius, kur farius įgarsina, visas demotyvacinės frazės parašys yra, kad čia jo atveikis yra. Gerai, važiuojam toliau. Dabar vat, tu, tos, kur... Tos draugai, kur galvoja, kad bahūru aš alkoholikas. Paklas bahūru. Gerai, bahūru. Va tu, su barizdeliu, štai jis biškį bijo, toks atrodo. Blet, šiaip jo, nes jisai jam pasakė ir jis tai padarė, nu. Atrodo, jam, kui jis klaus, ką sakė. Tai tu klaus, kas yra, na. Tai galim išeit pašnekėti, jeigu nu. Ne, tu paklaus. Ponė. Sir. Ne, gerai, kuris atrodo pikčiausias. Dabar tai visai aišku, man. Vienetas dabar, vienetas, kad pikčiausias, ketvirtas, kad mažiausiai piktas. Nu, šiaip, tu nebūtinai ant senų, žinai. Nežiek dabar. Nežiek, būdau, kas buvo. Tu, ble, tu kiaušus turys, tu, ne, aš tai ne, nes... Tu vienetas. Jakauju. Visi jakauju, tikrai. Pažadino džvėrį. Jo, tylėjo, be minučių tylėjo dabar kuro. Prikėlį iš miego. Gerai, važiuojam toliau. Jo, tai Justinas labiausiai piktas? Kristis? Pritariu, jis piktesnis už mane yra.
Alstaras Rukna, jūs tu, žinai, Harry Potter reprinsas. Tada reikia ant manęs. Ką? Kas reikia? Aš mažiausiai piktas, ne? Na, nes tu zima šypsnais visada, blėt. Man, žinot, jūs tu neužpisa tie per daug pozityvų žmonės. Paplokit, ką užpisa. Turi tokių žmonių, pavyzdžiui, manęs neužknisa pozityvų žmonės. Ai, nesvarbu. Na, sakykis. Ai, jis gėdų. Ne, sakykis. Jokauj, gerai. Ne, gerai, nes man, pavyzdžiui, zima toks yra. Tu atrodo, kad kai eidavai į šulę, šipsodavai į rytais. Man, o jums netrodo, kad Nedas galėtų būti labiau mokytojų už Justiną? Kur, hei, vaikučiai, kas jis šiandien? Jis atrodo, kai jis galėtų kakė makė dirbti. O žinot, kaip kakė makė išleido anglišką brandą, vadinasi Nelly Jelly. Čia, nenoriu sakyti kieno saitas, bet, bet taip atrodo. Bet taip atrodo toks, bet nesakysiu garsiai, nes aš gerbiu. Nelly Jelly XXX. Čia kas nesuprato namie, vis tiek, jeigu kažkas žiūri, kas nors nežinau, močiutė nepagauna referensų. Gal tu turi kokį? Kur? Gerai, kuris iš mūsų? Ką nori skaiti? Ai, žinau, ką tu nori. Gerai, davai, važiuojam. E, va čia, panelė. Kuris iš mūsų juokingiausias? Eik, tu netok, norėjau. Ai, netok, ne. Norėjau sakyti, kuris greičiausiai baigė, tiesą sakant. Gerai, rinkis, kurio nori. Aš tau rodžiu posakį kairį ir dešinę nusakau. Kurį nori atsakyt? Kuris greičiausiai baigė, okei. Ble, bet tu jau įpysus biškės, ne? Jo. Nes tu taip dabar, žiūrėk, aš šo, galiu parodyti, tu va taip atrodai. Karočia, davai antrą. O baigia kur? Jie ta, kur antroji daly šumą kel, žinai. Jo, jo. Tai aš kalbu. Ateis prie mūsų, o pažadžiu butelį, vyrai, davai gal. Gerai. Randa, pizda. Gerai. Sandra, du apsento. Jo. Ne. Gerai, tai gerai. Sakyk. Tai pirmas, greičiausiai, ketvirtas, jo. Blėt, tokio įtapą gyvenime nesidėjau. Jis nusisuko, nakui, nu jos gal, aš tave net nežiūrėsiu, tu... Nes baigsiu. Nu davai, čia neturim visą vakarą. Aš greičiausiai. Bet iš kurios pusės, žinai, kad eiliai dvi pusės turi. Nihuja sibe, bet dabar pasakai. Šitaip. Tai Justinas Kančiajų pirmas reiškiasi. Taip, gerai. Gerai, blėt, galit jūs Justino neintimidėtint. Maldauju, blėt. Kad gerai, nešnekai. Ne, man tai tinka. Pusės yra 4 minutės, čia rekordas. Ar pusės 4 minutės? Jo. Tai aš antras pagal pajėgumą. Pagal speedrunneris. Ajo, mane Usainu Boltu vadina, žinok, tu ant manęs labai daug nedėk. Nedėk visų kiaušinių pitikų. Tu finišo tiesiog. Ir paskutinį padaro, va, panelis su akiniais, viskas. Juokingiausias. Ne, nes tai nėra juokinga savybė. Gerai, tai kokia yra juokinga? Gerai, kuris greičiausiai... Nu, bet davai nepošlo, davai ne, papra, normal, davai nepošlo. Ne, visgi, normal, tikrai normal. Davai. Kuris greičiausiai nupliks, kur aš sakykime. O tai kaip... Gerai, kebra, mes reikia pasidaryti pertrauką. Ačiū labai, galim paplauti pirmąjį dalį. Labai, labai gerai gavos, ačiū ir labai... Pasidarom 10-15 minučių pertrauką ir grįžtam į antrą dalį. Ačiū jums labai. Nu kaip, zibys pirma dalis. Ar patiko pirma dalis? Nice. A, rugiliukas labiausiai šaukia. Ačiū labai. Tai ką? Apsauginė. Daryk savo darbus. Gerai, nieko čia per daug jens nebazarinsiu. Pradėsim antrą dalį. Ir noriu, kad pasitiktumėt pradžiai kolegą Nedą. Kolegą Kristoforą.
Ir, žodžiu, esmė tame, kodėl... Justinas buvo šiek tiek nekalbus, nes šiek tiek apsirgęs žmogus yra šiek tiek paprastai jaučias. Tai dabar antrą dalį turėsim savo seną eiti į komedį trupės narę. Plojimais pasitikit, Vita Žiba! Kai aš sakau Vita, jūs sakote Žiba. Vita! Žiba! Vita! Žiba! Vita! Aš tiek iš tėvų palaikymo neturėjau gyvenime. Pavlojam Vitai! Gerai, Vita. Vita, tai kaip tu nusprendėjai tikybos mokytojo tarp? Ar labai netvarkingai? Atradau Dievą savyje. Bet tu jau čia nesi to, kur pirmą baigė. Aš apie ką mes kalbam. Tris klasės. Aš esu baigus bakalaurą. Ko iš jūsų dauguma nesat baigę? Blėtai, aš atostogose. Bet tu jaučiu sovietmečiu da baigiai tau. Pas mane pažymėjai ranką rašyti. Aš esu istoriją baigęs. Ane? Vau. Va. Padėjo gyvenime. Žalgirio mūšis. Tu labiau atrodai, kad pasibaigi istorijose, negu istorijoje. Gali būt. Mano mėgstamiausia... Gerai, kokį tu mokytoją norėjai išpysti, Vita? Ar turėjot hot mokytojų? Jo, turėjom kūno kultūros mokytoją. Aišku, kad kūno kultūros. Bet vis tiek biški pagerintis. Jo, jis tik pasikorė vėliau. Kurva... Tik už dėpau, blė. Koks kontrastas tarp prisitraukimų ir Vitos. Man šiaip labai patikdo, kai mes vat, irgi vasarą vat, varydom su trupė ir kaip ir minėjau, Justinas yra labai geras žmogus, jis labai family friendly. Jis pasako, va, čia vaikai, la. Tipo, smagu, fain ir po Justino buvo, kad Vita lipo ir iš karto, nu tai urnos, ane? Na, blė, kokius. Na, aš turiu... Nėra simbiozis šitam dalykui. Žinai, aš turiu fetišo negimėjimu į kam, kažkoks toks... Blet, kai mes kiekvieną dalį linksmai pradėjom su vaikais, ne? Blet, joj, bet šiaip viskas geras pastebėjimas, mes kai stand-upinom ir žiauriai didelis skirtumas yra, kur visi kas papasako, kaip pyksta, nes boltas net ten atvažiavo ir tada Vita užlipa su negyvų embrionų setu. Jo, pas mus šiaip buvo labai keistas. Kad dėdės nekrušas. Šiaip pas mus labai keistas kombo buvo, kur tipo tikybos mokytojas, pana, kuri pasako apie negyvus vaikus, po to senolis, po to bičas, kuris dar su tėvais gyvena, ir Deivis šaunuolis. Ir taip, buvo, kad kai mes stand-up'nom penkiese, kad aš nebaisi... Mes čia išnekiam lyg metų, kurio hiperbolės susitiko. Kur aštuonius pasirodymus padarė, Ir kad Justinas nevaisingas ir aš, ir mes galvom pavadinti savo turą 60% vaisingumas. Kovo 3 dieną pasirodom Vilniui, keturiese. Aš Deividas Vizgirda, Nedas Zimantas, Kristoforas Vaidutis, Justinas Vizickas, jokios Vito Žibos. Pasirodom kovo 3 Vilniui. Jokių negavau vaikų prikolų. Vita, blėt, endorsement anauką darau, Vita, blėt. Vizickas dabar klauso Vito. Kur man gali patylėti, kovo 3 diena Vilnius, kovo 16 diena Kaunas, kovo 17 diena Marijampolė, kovo 31 Kėdainė ir dar daugiau naukui bus. Tai žiūrėkit, paplokit dabar man, kol pasakiau viską. Ir ateikit į mūsų pasirodymus. Bus aš labai ochujana programą. Labai, bent aš nežinau kaip jie, aš labai ochujana programą pasirašęs, blėt. Tik 12 eurų nachui, tai čia po nuo vienų komikų už 3 eurus. Ateikit, darykit, blėt. Aš nesu maldauju, blėt, ateikit. Maldauju, nachui, aš neturiu iš ko nuomos mokėti. Šiandien 300 eurų, blėt, daug nuomininkai. Aš nežinau, geriu į, blėt, į baro sąskaitą gali vėl. Vėl sakys, kad tu prišniojasi, esi troj daly. Vėl grįžtam prie 24 valandų scenarijaus su Arinsu. Aš nesu matęs, kad kažkas gautų pompą nuo sakinio. Tu matei, kaip aš greit kalbėjau, kokią pisau. Maldauju, naukai, ateikit, prašau. Nemaldau, tu siūlyk. Deividai, kada tu supratai, kad tavęs tėvai nemyda? Ką žinau. Jaučiu, kai tėvas išėjo, visai logiška, ne? Kai buvo 5, jo tėvas išvažiavo kažkur, mama į Vokietiją. Tai toks ir lygo. Nes toks atrodo, kad nemylėjo. Tos dvi panas, man atrodo, geriau už mūsų vietą podcastą, kur kažką viena kitai pasako. Jau prigavo? Bletą dėlį padyščiau, žinai. Nieks niekad net pasakęs. Grinai. Mama ir. Bletą man tokia yra įpisus, nusivylus namų šeimininkių pachotkę. Tokia krasėti, blėtis, gerimuku. Kalbėkit, vyrai, nuo savo.
Šau daro. Tu esi ta Sofija, ne, blėt. Visiems nu, patiko alus, kam įpydau. Ką čia? Jo, man nesėjo su komedija, tai nusprendžiau už baro padirbėti biškį. Ai, šiaip, ar enciukai gal galėjo nealkoholinio sidro atnešt man? O man nealkoholinio alaus vieno. Kur kokie lochai? Ne, bet man iš tikro alkoholinio. Aš ai, man iš tikrųjų nealkoholinio, aš tai vairuoju. Ne, man tai alkoholinio. Ble, atsimeni, mes esam pilstę visi už baro, kai pirmą pasirodymą darėm. Aš nepilšiu tik. Jo, nes mes, kai pirmą pasidarėm su įtymu pasirodymą, ir buvo vienas barmenas. Ir tipo, gal šimtas trams Dovi, žmonių. Šitas barmenas, kad dabar su mano pana nakui pasimatė. Jo, ir ėjom mes pilstę. Tai... Aš ne. Jo, nu, nes pilčiai. Nemoki pilsti, nieko nemoki gyvenime. Aš nieko. Aš nemoku batų įsirišt, aš nemoku alaus pripilti, nes būna tiek alaus, tiek putų. Aš nežinau, aš labai nemoku paprastų dalykų daryti. Man šitas yra sunku, aš nežinau. Yra kam paplokit, kas nemoka paprastų dalykų daryti. Bliamba, aš taip norėjau sakyti, nieks neplos. Nieks nu, neplos. O ką, jis irgi nemoka? Užsiriš batus, va dabar noriu pažiūrėti, kaip tu blėtų įsiriš. Ten nėra iš teda, ir. Nu, tai dėl to ir nėra, blėt. Davai, užsirišk. Tai mama užrišo. Tu skurva, pydėlis. Pas ją užrišti yra. Bet čia yra, pastebėjot, bičiu, tas nesaugumo momentas, kur tipo, jau nebežino, ką sakyt. Tai davai, užsirišk batus. Ai, čia taip bičiai sako, kai neturi ką pasakyti. Davis taip čiešina, panas. Tai davai, pasilaižom, kur. Davai. Man buvo vieną kartą kūpiškai. Tai bičiai sako, Vytai, kai nenorisi laižytis. Ką sako? Užsiriš batus. Susirink laidus pakrovėjus. Paskolink šniūrus, žinai. Nes dvi prasmės ai, yra. Ai, čia ne, apie tą taip, gerai. Taip, dvi prasmės yra. Ne, pas mane, pas mus kūpiškai būdo, kad ten pradinėse per darbų pamokas mus mokindo pint virvutės, o jau gimnazijoje kaip ryšti, žinai. Eik tu, na. Ne, na. Šį podcastą redo, tu Donatai, ble. Jūs dabar kas plojat, jūs plojat savižudybę, aš tik noriu, kad žinotumėt. Jaunimo linija, numeris. O koks numeris jaunimo linijos? Nežinau, šiaip kad pažiūrėt, aš įsivedus, šiaip protokas paskambino. Tai jaučiu, vienetą paspaudyk, žinai, greitai susirinkimas. Jo, dešinę rankytę, jaunimo linija. Lema tavo metasi dar jaunimo, mano metasi jau sidabrinė linija. Bet Kristis yra ant tiek senas, kad mes vakar čia atvogo... Ne, tik jam jau Ukmergės turiu. Ukmergės jėmį turi? Ukmergės gatvės jėmį. Aš turiu Medeinos, mes karočių dviesi galim susijungti, bet kur kebabų. O jo, pasipiskit, blė, dabar, nes jūs jėmius turit, aš nežinau, ką jūs nori padaryti. Skamba, kad pavydė, kad mes žinom, kur kebabų gaut. Seni, aš žinau, kur kebabų gaut. Ką tu norėtum? Galiu reklamuoti, jeigu pala, tu nori. Galim? Kas čia kurva vyksta, blė? Ne, blėdžiai, suprantam, ką muzika groja, bet... Čia Justinas Markštą daro. Čia peronės lemas vyksta čia ant tiek. Jau raibys dabar. Man toks jausmas, kad mes plotę esam tulkę dabar ir tiesiog kažkur žiauriai medūzą taužo, žinai. Medūzą. Ai, Zima, tu buvai plotę neseniai. Jo. Tu prieš dvi. O dar vyksta tokie dalykai, kaip jo, ai, nu tu jaunas tau, dar vyksta. Jūs buvo gimtadienį, jūs buvo plotę, kur neina į miestą, o tiesiog hatui būni, kaip ką tu ten... Gerai, nu pasistengsiu nesakyt, bet pasakok. Žiūrint, kaip tu įdomiai papasakos, jeigu truks dar tokio žiž, tai aš damėsiu. Atsimeni, kai vasarą aš esu, blėt, žiūrit savaitės rypą, kas nors esat girdėję, kad aš žmogų numėčiau vieną kartą. Esat girdėję šitą istoriją, kas nors pablokit, kas esat. Manau, papasakos. Nieko pripisau, numečiau žmogų, aš atsiprašiau. As you do, nieko, right? Nieko pripisau, vos neužmačiau bet žmogus. Bet man, suprantai, kai man pasako, tai labai vaizdingai sako, bet Zimantas pripisas, pasiėmė žmogų, afertė ir galva žemynį bortelį piso. Jo, blėva, čia yra komikų problema, kad jie visi pasako istoriją. Nu pasakok, pokai, tai geras bumčikas, nakui. Patik į taktą pataikė. Visi komikai pasako istoriją ir matė du žmonės, visi nakui sakė, kad matė. Visi prideda savo dalykų, ne, Zimant, big numeta žmogus. Ir veidai, ir paskui pas mane ateina, turim tai permeti žmogų į kitą miestą, nakui, su kurva šnekina. Jis kaip disko metikas, tiesiog. Įmetė į vagoną ir išvažiavo tiesiog. Ne, įmetė į vagoną ir į Sibirą išvažiavo, nu nebesvaik, blė. Tai karočia, per plotą vėl atsirišo mano šitą. Vėl smaugė, eik tu, nakui. Ne, numečiau draugelį, bet jis paskui mane numetė, mes ten žaidėm, taip.
Mes taip meilę rodom viens kitam, žinai. Jūs kaip du jauni labradorai. Vienai įstiprėja tas garsas. Nu tai gerai, ateina dėdė per kūnas, nakas, zaibys, zaibys, geras šiaip akas. Mano baimė yra, kad man kažką įmetė į gėrimą ir man vienam daužo. Tu sugalvoji, eikti, na. Nu ir kas gero dar plo. Man šiaip patiko tas savaitgalis, nes mes turėjom, čia buvo, jo, mes turėjom visi skirtingai tūstinom. Aš karočiai, aš išvariau ketvirtadienį, podcast'o su Airidu filmavom, aš išvariau ketvirtadienį, grįžau šeštadienį ryte. Ką tu čia, blėt? Smėgta. Gerai. Išvariau ketvirtadienį, grįžau šeštadienį ryte. Ta išvarė Vita penktadienį, grįžo sekmadienį ryte. Ir jūs irgi užgėrė tą sąjį. Bet žinos, aš pirmą kartą, taip pripisau, kad pas mane skrepliai rūdėjo šūdo žalias, na. Nesuprantu, kur sen. Susimaišė dangų žemė. Tu vėlgi slosius valgi, kas yra. Gerk tavo ilė. Mačia. Blėt, kur va, dėdys bajeriukai, nakui. Ne, aš taip aš galvau, kad su metais pradėsiu jau, nu, tipo, apsiraminu, žinai, aš dar labiau pjaunu, tipo, ne, aš nesuprantu, kas atsitiko. Man Vita, praeitą savaitgalį man Vita parašo, varom gal judėti, sakau, ne, aš savaitgalį į Klaipėdą išvaręs, gerai, gerai, kitą dieną parašo, varom judėti, blėt, Vita, aš tau sakiau, kad aš Klaipėdą, blėt, pameni, kur šiaip tai ne. Iš tai mums parodik, nusikėlį, parodik. Ne, normaliai parodyk. Bet aš pastoju, nusiskeliu dantį, man vis priklijuoja, aš vėl nusiskeliu, bet kažkokiu būdu. Mane ta muzika jau zaibalina biškį. Jo, o kur čia? Čia Alens, eik nužudyk žmogų kažkokį, kas čia muziką leidžia. Davai, surasti. Ne, va, Dovydas. O, davai, Dovydai, išspręs problemą. O, zaibės. Jeigu kas nematė, tai Dovydo rinkiminę kampaniją paleidau tenoj balsuot. Dovydas išbėgo Vizgirdai, tą paną iškart žiūrėtų. Žinai, blėt, vilkas palieka saugų, štai kitas jis įbėga. O tai tu su Deividu buvai pasimatymę? Nebuvo, blėt, ne ką. Seni, būsma. Mes pačia atėjom. Kas čia esat buvęs su Deividu pasimatymę? Plokit. Niekas, blėt. Ta klasiokė tavo. Ne, klasiokė. Iš mokyklos. Na, bet mes nesam same pasimatymę buvo. Kas su manim buvo ateitė? Toks, nu gerai, aš gal nesupratau, ką pasimatymę. Aš mačiau šiandien labai gražų bičą čia. Labai gražu. Tai ten irgi, ten iš mano šulės, Gintarius. Iš tavo šulės? Jo, jo, jo. Sakė Gintariu, kad tu labai gražus. Koks vardas? Gintarius. Ne tavo? Tavo tėvas Gintaras, jau čia ne. Ne, bet Gintarius. Kažkaip, nu... O kodėl? Ne, bet grožis atstoja. Ne, man žiauri gražus bičas. Jo, jo, labai gražus. Krūši? Taip, iš mandagumo klausiu. Iš mandagumo ar krūšiu? Man patiko Vita, mes prieš pat renginį stovim ir aš vas su Gintarium pasisveikinu Vita, tai čia tau pažįstamas? Jo. O gerai pažįsti, sakau jo. O gali gal kažkaip? O kodėl sakau, šitoj... Sakau, tai jie liks po renginio, su mum tipo pabūsim dar biškį gerai. O kiek metų gerai? Tai mano klasiokas. Tai tiesiog užlipo, kad su mikrofonu galėtų paflirtuoti su bičiu. Nes aš dabar nematau jo, žinai, tipo šviesas apšviečia. Gali pakviesti, jeigu nori, gal ateis. Ne, nu, tai aš čia ne prie visų. Aš nenoriu, kad žmonės matytų, kaip aš flirtuoju. Nes aš tokia, kad tu... Gerai, Vita, o kaip tu kabini bičio? Kaip tu flirtuoji? Gerai, pirmiausia, tai man įsijungia tas, tipo, bahūro, kad, tipo... Pirmiausia, gal kaip pana apsirengtų, re, ne? Oi, žemiau juosto šiandien smugiuojam, matau. Kodėl rengiasi kaip berniukas, sakyk davai tautai. Ble, nežinau, kažkaip pohui man. Ne, yra... patogu, tipo, zaimės. Nu, jo, pohui. Man patogu. Aš kažkaip vieta... tikiuosi, kad paimsiu bičio su personality, bet tada spratu, kad ne to bičio ieško. Vieta, o tu suvoki tą faktą, kad tu rengiasi kaip Tomašas. Jie, ką, Lenkas, tai... Ne, žinu, Tomas Rinkėvis yra bičias ir visi laik sakas patogis, tiesiog ateina treningus įpysęs ir paskui kelia istoriją, kaip jau į bardaką neįleidžia. Jis yra logiška, kaip pagalvoju. Nu jo, aš nežinau, man tiesiog taip yra, nežinau, man pohui yra... Aš anksčiau buvau žiauriai fifutė, nesveikai fifutė būdau, rožinė suknytė, aptemta visą kitą ir tada kažkaip... Gali parodyti. Rožinė suknytė. Yra Instagram'e, yra iki metų. Čia parodyt Vizgirdą, jeigu iki 13 metų, ne. Ir tada kažkaip, nu, breakdown'o. Gerai, tai kaip tu kabini bičius? Ką tu aš dabar? Dažniausiai įpisu bent 3 kokteidus, tada prieinu, jeigu bare ar kažkur prieinu, ir tipo, bandau, jis nugirst, ką kažkur kalbėjo, ir tada tipo, aha, o čia kažką taip, įsimesti pokalbį, ir tada blet. Praeina du sakiniai. Paplokit bernai, kuriems veiktų šitas.
Šitas bachuriukas sėdi prieki, jis bando net, ne, jis į Kristoforą žiūri, ne į tą. Kapo. Dabar nusisuk nuo Kristoforo. Man šiaip tu labai Tinder Swindler panašus. Yra gal žmonių iš Kupiškio, paplokit. Rimtai? Labas. Dar, nu, man keista, nes mes, kadangi visi žudomės, tik dar yra gyvų man pasitikrinti. Čiekas. Ne, šiaip Kupiškis ilgą laiką pirmavo pagal savižduvį skaičių. Ir, nu, pas mus čia, nu, tipo, man dėl to taip yra kažkoks artimas dalykas. Aš kažkokį ryšį jaučiu tokį, vat. Nu, pas mus natūralia mirtim jau laiko tiesiog. Kurba, galim ne apie savižudybę. Galim paplot, kad baigė daužyt viršui. Suka, džinksinau. Šiaip man tai biški zaibalino. O Gudas rimtai nenubėgo ten pasakyti? Gudai, tai ką pasakysi? Kam jakina. Atsiprašau, kolegos, galit negroti. Kas matė, kaip aš miltelį bėliau, įbėriau į alų? Šiaip mano planas buvo, čia yra cukrus, aš tikėjausi nurūfinti Justiną. Nes, su cukru. Nes ką labiausiai aš galvoju, reikėtų nurūfinti iš mūsų tą Justiną, nes man atrodo toksai... Nes mes visi nepasiekiamas kiti... vaisius. O tai jūs turit pasiruošę kažkokių temų? Ne, mes visada mes ant vietos. Yra žaidimas. Blet, ką mes kalbėjom, aš ploti būtų labai nuėjai iš dar. Jo, ką tu ploti veik? Šiaip jūs dar vaikštot į plotus kas nors. Blet, nu tai kur, tai paklausi? Ne, čia normalų žmonės susirinkę. Jo, mes, nu tai ką tu tam ploti, blet? Tu paklausi taip, lyg nenorėtum atsakymą. Tik kur sakyk, pideraste tu. Prispilk. Eik, senakai, man širdis kolotuojas dabar nuo tas muzikas. Jei tu nepapasakosi, aš papasakosiu. Ne, tai stys, aš papasakosiu. Tu prarandam dėmesį publikos. Pala, kalbėjai, kažką įdomu. Aš buvau plotė, ten buvo viena pana, kur man labai... Karoči, atsimenot, kai žiūrėjot podcastą, sakiau, ką paną įsimylėjau, tai dabar kitą įsimylėjau jau. Dabar jau. O tai ta Italija jau viskas. O kas kiek keičiasi, tipo? Ne. Šiaip, jeigu tu jos jau nebemylė, aš noriu ją įsimylėti. Seni, tavo pana bačiava sėdi, jeigu ką. Deividas mėgsta rūšiuoti nedo šiukštas. Rugilė. Ne, po tos karočių, kur per podcastą, dar viena buvo plotė. Ir tada dabar dar viena įsimylė. Nu, karočių, čia susirinčia, paskui susirinčia karočių. Tam ta draugų sesė? Ką tu suvai? Kokį tu čia brūdą pilieną? Nu, tu pas, sakėjai tik tam draugui. Kiek jums metų, ten, kaip jūs ten dienyną jų pažiūri? Jie pažymių knygelę ateina ir aš lipduką uždedu, kai šuotą išgeria. Nu, ir įsimylėjai. Kaip įsimylėjai? Įsimylėjau. Kodėl vėl kurva? Tiesiog pasakė. Jinai tą pana mano mamą, ką? Ne, in klasiokį ma buvo kažkada labai seniai. Mes ilgai pažįstami jau esam. Ir aš pamačiau ir galvoju, blės. Tiesiog nustabėsi moteris, nakui. Ir, ai, karočiu, davai, sakyk, tu aš negaliu sakyti, aš apsišyksiu, man nepatinka apie jų. Man taip nepatinka apie jausmus kalbėti, kad man oda verčiasi kitą pusę. Oi, senis, tai kas, jis kiekvieną rytą prašo, blėt, jis įmylėjo, nakui. Jo, šiaip pastojo čia. O jau prieš visą Lietuvą jam jau gėda. Deivis parašo, kad gavau krūšt, netas prašo, kad įmylėjau. Negavau. Panelis, suteikit kažką. Bachūrų irgi, jau jam nebėra svarbu jau. Jo, man šunys. Arens, jeigu nori, tu irgi gali blėsti. Aš saugau savo šunį nuo Deivido. Šiaip mes turim insai džiaugą tarp komikų, kad jūs vien kitam bybį čiulpėt su viso pagarbą. Aš žinau. Ką, aš šito negirdėjau. Kad Arens vis girdai, jūs jam bybį čiulpė. Arensas man. Ne, kad jūs... I'm okay with that. Nežinau, blėt, nečiulpėm. Bet šiaip man atrodo, nu nėra... Gėjiškas dalykas, jeigu tau bičas pačiulpė. Arensas su tazeriu vaikšto. Man patiko pirmai prieš... Jis taip gauna pistą. Man patiko prieš renginį, Arensas su dviem panelėm šiandien atėjo. Jis nacho elfų ir atėjo su dviem panelėm ir jis su tazeriu vaikšto. Ir panelė sėdė ant sofos ir jis toks... Kurva, tu taip panas kabinė, ne? Blet, tai, kad aš žiūrėjau kabiną. Arensas pizda alfa, jis koledžio būna open mic'ai trečiais, aš ten darau, jis man parašo, kur aš sako, nu ateis nuo manęs draugius, o kiek, sako, trys nachui. Bet jos jo nešneka vis tiek. Jo, Arensas vakar atvarė į koledžą pabosti dviem panom ir prie mūsų stalusi dėl visą laiką. Tiesiog, jo, žinai, jis ateina, padaro reikalus. Kur jisai toksai? Rodo tam, va tai tas dvi. Aš jas pažįstu. Plėt, jis yra, aš nežinau, jis yra tarp...
jo čiešinimo būdas yra, blėt, nežinau, tarp Jaručių ir Jeffrey Dahmerio. Ai. Tu nori pasakyt, kaip 5% kaip serijinis žudikas čiešino panas? Aš gal jūs labiau dėl Jaručio nustepsit, ne dėl Jeffrey Dahmerio. Bet okei. Okay. Blėt, pažiūrėkit, grįžta Gudas. Gudai, kaip ten išjungs? O tu nenorėjai tai tiesiog nueiti, blėt? Pala, tai nekelia. Aišku, kad nekelia, blėt, tu nes garstu. Tu išėjai, kad paskambintum? Tai reikėjo taip daryti. Ne, kur jis apu tokį retardą. Tai dabar negroja, bėg. Jo, Kristoforai po beatboxu. Jo, bėg, Gudai. Aš jau pripratau prie tos muzikos, kruočiu. Va, dropas pareina. Ai, šiaip tu, Kristoforai, Yamaha esi. Dėl ko sakiau, kad Kristoforas yra sena siela. Mes vakar susirašinėjom ir Kristoforas sako, ar nieko kažkokio, gal blėt, kažkokio propstų reikia pasiimt. Nieko nereik. Ir jis, aš Yamaha pasiimsiu. Aš pasiimiau Yamaha. O tu buvai, tu varuosi? Ar norit padainuot kas nors kartu? Davai. Nes ko trūksta dabar, tai muzikos. Davai, Arinsai, patrauk stalo, aš nubėgsiu greitai. Nu, ir mami apačiai. Kur, mano sidra? Aš sidra pasiimsiu. Man dar vieną viską su kola, jei galėsiu. Su Tulamoru. Ne, sen. Už copyrightins nedainu. Mes jau sakėm, kad tai Jungle King įstumė. Tarp kitko, vakar Nedui parašė Dominikas Dirgstys ir į Jungle King siūlė. Ir Dirgstys... Gerai, kas norėtų, kad Nedas dalyvautų Jungle King'e? Davai varyk, Senė. Gerai. Davai varyk. Kas dabar norėtų, kad man atsiuk nakui nuo vaizdo išjungti? Tada gal ne, žinai, tada gal ne. Be savęs pirmas dalykas, kad Nedas parašė, tai tipo, davai Vytą varom dviesi. jis ne mane, Kristoforui, jis Vytai siūlė. Nes jis vienintelė mano svorio kategorija žemė. Aš sudėtas esu kaip skrūsdė didelė. Gerai. Gerai, o tu esi pasiruošęs ką dainuot? O tu moki grot, va čia? Aš tikėjausi, kad bus Justinas, nes aš esu paruošęs dainą apie mūsų dievulį. Ne, kažką, davai klasikus, davai Erelio brolius, nakui. Po to aš bandysiu. Aš jai labai muzikalus esu. Šitokia sekso muzika jau. Šiaip galėtų būt Pornhumo intro. Jis iš vyrų pasimylėt norit. Aha. Jūs repuosit. Yeah. Dabar Vilta galėtum pagal tokią gundančią muziką link gintariaus eit. Vadiškai. Eikt, na, bet. Va taip atiešinu vyrus. Ai, čia man reikia duoti. Sužavėjo? Ne, tai aš... Nu, pradėk dainuot, nahui. Ne, tai aš norėjau... Aš tikėjus, kad Justinas bus, tai aš esu dainą apie dievulį paruošęs. Davai. Ir tada yra Vita, kurio šetono pusės yra. Ir Vita tada, dance, jump on me. Galėčiau pasidaryčiau abortą, Vytos gabalas vadinasi. Natūralus abortas. Plojimai. Ar prašėjai tu Jėzaus jo apaštalo stipraus? Ar esi nuplautas jo krauju? Ar pasitiki tu jo malone? Ar esi nuplautas jo krauju? Jums neatrodo, kad mes jachtoj biškai esam? Valytas avinėlio švenčiausių krauju? Ar drabužiai tavo jau balti? Atrodo, kažkas yra klarka iš palios atsivedė. Nuplautas jo krauju. Tos panos... Ir visi kartu! Visi kartu! O dabar... Tos panos... Plečia, tai partino telebimbam yra, karočio. Ir išavoras. Ar esi apalytas? Ištenka, Kristofoj, ištenka. Man patiko labai, aš dabar suprantu, kodėl Kupiškis su savi žaidybėm. Ta panelė su Meirina striukė, taip necharizmatiškai plojo, atrodo toks jau. Dar vienas plojimas ir virvę muilinsi, žinai. Tau atrodo, šūlį už šitą socialinės valandas parašys, taip neentuziastingai, žinai.
Davai, bet turi gerai padainuoti. Aš to pagrosiu. Gerai. Davai. Kas čia vyksta? O manęs... Bet aš čia nebesprantu jau, kas jūs čia... O manęs neužkopiraitins, jeigu aš dainu, kažką dainuosiu. Ai, koks skirtumas. Aš pabandysiu nuo šazavint, kad tu dainuosi. Jas, davai. Pasakai, kada man pradėjai dainuot, kada jis to. Pa mano oda. Ne. Atsisavau. Duok kitą bėtą, ne kitą bėtą. Man biškį linksmesnį reikia. Guli merga tokia gražiai kaip lėdė. Jūs papukai didelį nenutok. Jei sakau sveika mažulė, ko čia liūdė. Ir paglaustau švelniai, jos parūri. Priedainis, oi, rūri, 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 ra. Daram. Rūri, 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 ra, gerai. Oi, rūri, rūri, rūri. Aš nežinau, aš tiesiog žiūriu į lyrikštus kaip rūri, rūri. Na, aš nemoku, bletsi. Gerai. Paplodėjusi Vizgirdai. Paplokime senelį, kuris išdulkino senelę. Čia apie savo senelės? Čia apie mūsų vakarą šiandien turi. Ne, atsiprašau. Čia, matai, senodas tik Kristoforas tik. Šiandien šiaip, blemba, toks durnas dalykas. Atrodo, kad virš mūsų traukinys, kur va važiuoja, na, kalbėjom. Ne, nekelk, nereikia. Pokai. Eistum į pabaigą vis tiek. Šitą, aš niekad būdo, kad, nu, tipo, aš juos žiūriu kaip savo kolegas, niekad nežiūrėjau, kaip, nu, kad, nu, kaip įdyti kažkokią. Ir šiandien Kristoforas atėjo ir nuo to rūtulio tenai apšvietimas atėjo ir galvoju, blėt, koks gražus vyras. Po, nežinau, po metų kokių. O kokio nachų rūtulio? O esi, pagalus, kad, blėt, Deivis visai nieko. Esi pagalus, kad, blėt, Deivis visai nieko. Nu, visai jo, nieko draugelis. Jo, pagalvo, kad Deivis visai nieko. Jis visai beis vyras, aš tau galiu zaivys berniukas būti, jeigu nori. Jo, aš labai arti vaiko esu, jeigu nori. Savo neturėsi, jeigu nori. Neda sako, aš dar rūkiam, sako, blemba, aš noriu panosti daddy issues. Seni, kokią panosti daddy issues tavęs norėtų? Tu net pažiūrėk tavęs, seni. Man tai vyra. Va čia yra, va aš atrodo kaip daddy issues. Yeah. Matai, va čia yra daddy issues, ne, čia to, yra daddy issues. Tu tiesiog issues. Tu tiesiog kaip issues, jo. Ne, tu ne issues, tu tiesiog gaidas. Nu gerai, aš vaikščiantį bulvį, gerai, nu ble, ką jūs norite išgirsti. Patyto. Tas iš žaislų istorijos, kur nosi pamėtų. Ne, aš buzzus. A, jo, pizda. Tu esi užsikačelinės kosmonautas, nori pasakyti. Gerai. Ne, ble, Kristoforas dabar man jausiai pasakė, padarom tą su mašinėlę. Ką? Ne, žodžiu. Skusim galvas? Mes turim mašinėlę. Bet čia, jeigu nieks nenorės, tai iškirpsiu. Aš galiu duoti 100 eurų. Tu anakar sakai, žmogui duosi 5 eurų ir nedavėjai. Ir daviau. Davėjai? Jo. Ai, davėjai. Aš galiu duoti 100 eurų, jeigu kažkoks bičiukas nori, kad mes apkarpytumėm biškį. Ne, mes skutam galvą 100 eurų. Kodėl biškart bičiukas? Na, 100 eurų. Šia pareina. Nori? Kad ir tai bus plikis, kurva. 100 eurų, what the fuck? Blet, per daug pasiūlė. Gerai. Ne, seni tau ir reikia skūsti. Arinsai, atneš mano striukė mašinėlį yra. O galiu užpydusą. Gerai, užpydusą. Super, užpydusą. Bičas derasi ant kalną. Gerai. Aš per didelio stabdį pasiūlė. Davai, 25 tau, 25 man. Už ką tau, mahu? Gerai, užpydusą. Gerai. Jo, tu man skūsti. Yeah. Kad tu teiliau pilnas, nu. Nežinau, kažkur ten yra striukė. Oik, tu, na, gerai, paplojam drąsuolį mums, gal dabar turim galimybę, maldėt. Ko nepadarysi dėl šlovės, ar ne? Nu ir dar 100 eurų. Ai, tu kaip Vizgirda. Pala, o padarom, o jeigu barzdą? Ne, nes tai atrodys kaip kliukis. Skutam plaukus. Davai visą nuskutam, viską, absoliučiai. Davai šikną nuskutam. Ja. Davai 100 dvami. Aš tau brazilišką. Davai vieną bandutę. Tai ką darau? Bet tu toks, kur nesakai ne. Ble, kažkur ten. Davai skutam galą už pydis, tink. Davai pavok. Tinka tokias taisyklės. Gerai, galim paplauti Vizgirdai, kol jis ieško kažko, nes labai...
Baigi gerai. Kam, o tai gal nori kažką papasakot? Tu šiaip visai plika gerai atrodytum. Ta prasme, ne be rūbų. Ta... Jo, jo. Ta, tas ant to būtų, bet... Nes, be rūbų, taip ne, ne, ne. Bet su skusta galva gal... Žiauriai norėčiau pasimėti. Man kirpėjas sakė, sako, tau blėt mulėtas tiktų. Eik, būtum barbė su stručio kiaušinio galva. Štai kaip man. Bet aš tai neskusiu, aš nemoku, aš moku. Iš kad tu moki. Eik tu nako, čia šizofrenija yra. Ne, ta, eik tu pagraut kažką, nedai. Ne, aš nemoku. Paspausti, sako. Aš moku. Tai gugruoju, ne, ne, paspausti, gugruoju. Gerai, galim paplot, galim garsą paplot. Biškį. Mes skutam. Eik tu nakui. O čia yra žmonių išnaudojimas jau. Jo. Ne, tai tu toliau. Ne, ne, varyk toliau. Varyk visą, visą, visą. Varyk viską. Muzikos mokykloje tiek. Eik, na ką aš to vis padarė, seni. What the fuck. Jeigu ką mes pažįstam šitą bičiuką, čia viskas režisuota, nėra čia jokio išnaudojimo. Aš tai jo nepažįstu. Aš pažįstu. Tu taip sakai, kad tau šaibu, kai tiesiog gaila. Ne, ne, duok, babakai, duosim visai. Gerai, žinai, kad damušim skūst paskaičiu, kai labai ilgai. Damušim skūst. Damušim skūst. Damušim skūst. Damušim skūst. Damušim skūst. Gerai. Ačiū labai visiems, kas atėjo. Ar galim pasiplot čia? Buvo chujėlas vakaras. Ačiū labai. Ir kaip ir kiekvieną kartą. Bazaras. Bazaras. Ačiū.